2 minutės, galime judėti į mūsų kitą startą. Thank you.
neblogas šuolis gavosi. Nežinau, ar čia, jo, čia važiuojam. Gerai. Pulsa 105. Rakinam šakę ir važiuojam aukštinį kalną. Jeigu atvažiuos pas mane, man gerai. Neatvažiuos, dar geriau. Pats galiu piešti trajektorijas. Rinkti savo tempą. Kur paspaust, kur atleist. Ir iš galo atvažiuoja kažkas, jau neblogai. Thank you.
vos nenugrybavau. Trasa tai tokia darbinė. Nei čia labai riedo, nei kad nėra taip, kad nesipurtytų. Nuolatinės vibracijos. Dabar Garminas Grit ir Flow rodo easy arba good. Neblogai mes čia važiuojam, stabiliai.
šventė. Peršikęs, nes nėra rodiklių, galvoju, ne ten nuvažiavau, bet viskas ok. Galėtų šiek tiek arčiau krosinius važiuot. Vis tiek ant rato čia tikrai nesijaučia. Aišku, galėčiau ir gapaiksą įsikelt. Tiek, kad neradau.
Petras sakė, organizatorius, kad bus kažkur pelkė. Jau laukiu, nesulaukiu. Jau reikia pervadinti skersai Žemaitijos, o ne Žemaitijos taurė. Aha. Tokia darbinė trasa, darbinė. Nieko nėra. Iš galo.
tenais važiuoju.
einam. Galvo apvažiuosiu. Nelabai pasirodo.
ežeriuką link pirmo rato finišo. Labai smagus nusileidimas. Ir palikom visus.
Nu, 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 nu